visad grikiai su višta. Ar tai kokia kitokia mėsa. Grikių 100 gramų, vištos 200. Galiu paspoilinti, kad padarėjau 5 repsus praeitą treniruotę. Tai 2 dienas atgal buvo 4 repsai, o dabar 5. Tai toksai sustiprėjimas nežymus, nu, bet tikrai jaučiasi. Nors iš tikrųjų, kad prisiverčiau padaryti šitą treniruotę, teko labai daug masažo atlikti, naudojau ne tokį šildantį tepalą, krūtinės raumenims, sparnams, pečiams, nes, ta prasme, taip smarkiai buvo užpazmuoti raumenis, ta prasme, kieti tokie. Nesunku viską daryti. Taipogi dar geras apšilimas, vėl atsigavęs esu, va, ir pasiruošęs treniruotei, ją ir darau. Tai va, dabar antras setas. Galvojau, 5 vėl spausiu, bet, nu, 4 padariau. Irgi labai geras rezultatas iš tikrųjų. Ir jeigu pastebėjot, aš už riešo buvau paėmęs. Kairės rankos riešo man iš tikrųjų skaudėjo, nes per pirmą setą ant tiek buvau apimtas euforijas, kaip nusileidau, biški taip nikstelėjau, kaip tą riešą, žodžiu. Tai taip skaudžiai visos treniruotės metu man įsijauti. Nu ir čia kažkaip sugalvojau, nežinau, tos kojas parodyti. Ne bodybuilderė, bet kažkas ten yra. Taipogi čia va susibrėžau, kur rankos, kojos turės būti taip patogiau sekti savo progresiją ir daryti pike push-ups. Tikslas yra 3 setai po 12 repsų, kažkur 1 minutę su puse iki 2 polsis. Tiesiog pumpuojam raumenį, stiprinam raumenį, nors iš tikrųjų mano kojas gan yra tolokai nuo mano rankų, tai kuo kojas toliau, tuo lengviau, tai tikslas būtų kojas kuo arčiau ir padaryti tai, ką sakiau. Na, bet tikrai man iš tikrųjų yra sunkios visos šitos variacijos handstando, nu, atsispaudimų. Tai pamažu mėginu sustiprėti. Kaip galima matyti, tikrai labai daug pastangų įdedu, kad sustiprėčiau. Šiandien nėra karšta, bet aš čia tokį apšilimą padariau skaitose. Tai tikrai sušilau. Po visos šitos bepratybės, kurią matėte, pečiai jau turėtų būti užkilinti. Bet aš dar nusprendžiau handstand push-ups padaryti. Tikrai nemažai feilų buvo, ne vieną, ne du, ne trys kartus kritau. Bet vis laiką atstodavosi, stengdavosi padaryti. Parodžiau ir feilų. Na, o dabar matysit video, kaip man pavyko įsispausti. Šituo pirmu bandymu balansą biški viršui kaip ir pamečiau, bet va siena man padėjo. Euforija. Na ir čia 4 repsus suspaudžiu, viską, ką galiu geriausiai. Po šitam 5 sėtė pajutau, kad visiškai jėgas mane apleidžia. Tai va, kaip matote, pačioje valandas, 8 valandą nuvarėjau parkelį, sakau, ten gal dar damušiu kažkiek tai. Bet ir vėl feilai, kritimai, tą balansą sunku pagauti. Ne vis laik kartais ir tų jėgų užtenka įsispausti, bet susijėmė, atsistoji. Kad ir kaip ten bebūtų, nu ir mėginiu, kol pavyksta. Ne, čia ne tas. Ui, tu, blemba! Visus požiūrėjau.
Na ir kaip matėt, jeigu nepasiduodi, tai ir padarai. Taipogi matas skaičiuką 5, tai aš vis per visą dieną man reikia padaryti, tikslas buvo 10 repsų padaryti, na, bet padariau 6, jeigu jau nebeužteka. Ir sakau, ant pačio galo dar irgi tokių pasilaikymų pasidaryti max, tai iš tikrųjų gan neblogai stoviu, gan stipriai jaučiausi. O čia nais visos dienos rezultatai, ką mes padarėm.